Įsivaizduokite, 41 kartą tas pats kūrinys. Įsivaizduokite, 100 metų vis kitoks vyšnių sodas. Įsivaizduokite, smagi eutanazija. Įsivaizduoti neįsivaizduojama. Durys atsidaro netrukus. Pavasaris. Andrejevo užmiesčio dvare žydi vyšnių sodas. Iš Paryžiaus grįžta savininkė Liubovė Andrejevna. Antono Čechovo pjesė Vyšnių sodas visada tokia pat daugiau nei šimtmetį. Valstybinėme jaunimo teatre subrendo nauja aktorių karta, galinti suvaidinti savo Vyšnių sodą Algirdo Latėno režisuotame spektaklyje. Pavasaris ir Vyšnios valstybinėme jaunimo teatre pražysta anksčiau nei už lango. 49-asis jaunimo teatro sezonas užbaigiamas Algirdo Latėno režisuojama premjera Vyšnių sodas. Visiškai nesinorėtų daryti apie Vyšnių sodą, apie kažkokį žemės plotelį, kur čia buvo brangus, va mes čia susėdė, verkėm, kaip jis čia bus iškirstas. Čia ne apie tą, čia apie mūsų pačius. Man atrodo, visose pjesėse Čechovas daugiausiai ir labiausiai iškėlęs yra meilė į pirmą planą. Ir tai yra Vyšnių sodas, tai yra svarbiausias, varomasis dalykas. Pavasaris. Rusų klasiko Antono Čechovo pjesė Vyšnių sodas įvairių režisierių pastatymuose iš naujo pražįsta jau daugiau nei amžių. Neprarasdama universalumo pjesė auga ir keičiasi tik nuolatos scenoje krikštydama vis kitus aktorius, tarp kurių šį savaitgalį vykstančioje premjeroje Giedrė Giedraitytė, Aleksas Kazanavičius, Simonas Storpirštis, Sergejus Ivanovas, Andrius Belobžeskis, Aušra Pukelytė, Giedrius Arbačiauskas, Jonė Damrauskaitė, Lukas Petrauskas, Ignas Cipliauskas, Jurgis Damaševičius. Pagrindinis dalykas vis tiek yra aktoriai ir čia yra įvairių kartų ir kaip Čechovas visada suveda ir jaunimas ir kaip čia pas mus Lietuvoje labai greit nueinantis jau. Kiekvieno režisieriaus yra tas sodas kitoks ir jo aktoriai ten žydės skirtingai. Suvaidinti spektaklyje sugrįžta buvęs šio teatro aktorius Saulius Bareikis. Taip pat specialiai pakviestos dvi aktorės – Emilija Latėnaitė Beliauskienė ir Viktorija Kudytė, kuriai Vyšnių sode patikėtas sudėtingiausias – Liubovės Andrejevnos vaidmuo. Paskutinė premjera buvo Vido Bareikio Šteko Paloniuko nematomi monstrai. Tai yra tam tikra prasme kita amplitudės pusė. Ir tai yra tikrai didelė dovana, kai tu gali pasibandyti. Pavasaris. Pjesės veiksmas nukelia į grūvantį Andrejevnų užmiesčio dvarą, kuris už skolas parduodamas varžytinėse. Čia susirenka visi, kam šie namai ir sodas praeityje buvo – ramybės oazė. Vienintelis būdas tai išsaugoti – Vyšnių sodą ir žemę – išnuomoti vasarnamių statybai. Mes konkrečiai neįsivardinam, kad čia vat, būtent va, mūsų čia, ar čia mūsų žemės, mūsų čia mes Lietuvą kažkaip tai išparduosim ar dar kažką, mes to nelabai ir politizuoti net norim čia daugiau. Daugiau jutiminis dalykas. Galvoju, kas man šitas Vyšnių sodas, iš mano gal personažo pusės, kad tai yra perėjimas nuo tėvų, nuo istorinių kažkokių paliktų tau įteiktų vertybių prie savų. Tas jaunas, kaip aš Čechovo verslininkas, Lopachinas, jis labai nuoširdžiai šito nori. Ten ne tai, kad reiškia jisai kaip, bent aš taip įsivaizduoju, ne tai, kad reiškia kažkoks blogietis čia iškerta. Ne, žmogus, jaunas žmogus, norintis pagal savo įsivaizdavimą sukurt naują Vyšnių sodą. Paskutinėje Antono Čechovo parašytoje pjesėje tik iš pažiūros nesugebėjimas įvertinti dabarties ir praeities romantizavimas. O tarp eilučių asmeniniai žmogaus siekiai, norai ir kančios. Vyšnių sodas tik laikas, tarp baltų žiedų ir raudonų uogų. Išlukštena ir vienų problemas, ir kitų problemas, ir juos palieka tokioj skaudžioj vienatvėj. O vienatvėj ir skausme žmogus pažįsta save. Vyšnių sodų scenografiją kuria Giedrė Brazytė, kostiumus – Sandra Strukaitė, muzika – Algirdas Martinaitis, choreografija – Arnoldas Jeliniauskas.
Jei spektaklyje sodas nepražys, tai už lango jau visai greit.